Taigi, labas, labas draugai. Sako, kad internetas bus geresnis. Jeigu greitesnis, dažniausiai ir geresnis. Taigi, mes pirmadienis. Esame čia 11 gruodžio. Labas visiems, labas, ačiū už pliusus. Taip, šiandien tokia tema. Kartais manęs žmonės, aš iš ką prie reikalo, pasisveikinam, super pliusiukai, kaip sakant, tau po jūsų ir mano laiką. Kol kiti, aišku, jungiasi, aš darau visą laiką įvadą. Žmonės, nu, iš esmės, mūsų žmonės iš vis turbūt nesupranta, nes jeigu mes patys su savim ne visada įsiaiškinę, ką mes norim daryti, kas mums patinka, tai žmonės dažniausiai klysta, ne, ta, manydami apie mūsų kažką. Todėl dėl to ir kitos nuomonės, kitų nuomonės apie kažkokius dalykus klausyti, tai yra labai sudėtinga. Ypatingai, jeigu tai liečia, pavyzdžiui, žmonės. Nu, labai sudėtinga. Nu, galima galbūt apie juos kalbėti pagal jų rezultatus, sakykime, ne, kad va tai pasiekė, gal, bet apie patį žmogų sudėtinga. Ir kodėl aš taip raukausi dėl kriptovaliutų, kai man rašo ir prašo, kad aš praveščiau, papasakočiau, kas tai yra. Todėl, kad ir žmonės dažnai nesupranta, kodėl aš, pavyzdžiui, nevedu gyvių seminarų, kodėl man siūlosi kviečia, o aš neįinu, nedarau to. Pasakysiu, kodėl. Nes nėra mano tikslas uždirbti bet kokiom priemonėm pinigus. Tai yra, pinigai nėra blogai, uždarbis nėra blogai ir turėti 1,5 milijono, tai irgi nėra blogai. Čia pinigai nėra blogis, bet aš turiu tokius tam tikrus principus, vertybės turbūt, apie ką kalbėti, ko mokinti, o ko ne. Ir pats kaip mokymai ir taip toliau, kodėl jie mažai kam sekasi arba mažai kam atneša naudos. Todėl, kad kaip būtų, kai tu kažką kalbi, pasakoji žmogų, patarinį, tu iš esmės prisijėmi dalį atsakomybės už jo rezultatą. Labai lengva leptilti, patarti ir nusimesti atsakomybę, bandyti nusimesti atsakomybę tada, kada jam nepavyko ir sakyti, kad mano nuopelnas, kada viskas gerai pasie. Labai lengva, bet vat, paimsimti tokią atsakomybę realią, su garantu ir taip toliau, tai yra labai sudėtinga. Turbūt vienas lengviausių tai yra vat, kokiose tokiose neapčiopiamose dalykuose, ne? Ta pati savygda, tas pas kažkoks tai ten ta emocinė branda ir taip toliau, kur tu nu, gali tai pagal pojūčius nustatyti. Visur kitur tas rezultatas yra paprastas, adekvatus. Tai yra realus, tarkim, jeigu tu užsiimi kriptovaliutą, gerai, kiek tu kartų padidinai savo kapitalą, koks tas kapitalas? A ne, taip vat yra realus rezultatai, ne tai, kad aš manau, aš fainas, aš žymus, arba aš populiarus, arba žvaigždė. Nu, pažiūrėkite, draugai, šiek tiek tokios, ne į tiemą, bet į tiemą, kas pas mus žvaigždės? Nu, pasakykite, kas žvaigždės pas mus? Nu, žmonės, Delfi, 15 minučių ar koks ten yra, jo? Arba per televizorių. Kas yra žvaigždės? Ką jie padarė? Nu, tiesiog, vat, žinot, vat man žvaigždė, nu, čia vėlgi, matot, kriterijai. Pas mus žvaigždė tai yra matomas žmogus, nu, žinomas labai gerai, žinomas. Tai yra, nu, statistiškai ten 20% Lietuvos pažįsta kažkokią tai žvaigždė. Bet realios naudos jinai jokios netnešė tiem žmonėm. Keista, ne, yra jinai žvaigždė. Nežinau, kodėl strakinėje, šiaip internetas 300 mbs. Neįsivaizduoju dėl ko. Tai arba pas jūs, arba pas mane, arba dar dėl kažko. Virginijau, pasakyk man, kaip, kas, nežinau. Jeigu ne visiems, tai reiškia, pas jūs galbūt yra problema. Be abejo, kaip visada, nežiūrėkite tą kokybę. Labai stipriai žiūrėkite daugiau turinį, vat jeigu negirdit, tada blogai. Nes tas video bus įkeltas vis tiek į YouTube'ą. Taigi, kur aš ten kalbėjau? Ai, nu tai va, tai yra tokie kaip realūs rezultatai. Nu va, Kristina mane kritikuoja. Sakėt, kad jau žadėjot man. Žadėjot. Žadėjau, padarė. Čia reikia telė turbūt ar kur. Vat šiandien ryte padarė 300 mbs. Nu va, O buvo 100. Tai va, todėl. Nu, bet kaip sumažinti kokybę? Kodėl aš turiu sumažinti? Jeigu pas nuo 300 mbs man čia rašo, kad būtų gerai, kad aš žinočiau, kaip sumažinti. Ne, nieko nepadarysi, važiuom toliau. Nežinau, kodėl taip yra. Man toks vaizdas, kad pas mane gal su kompo, reikia kompo keisti.
Aš jau taip man jisai labai silpnai veikia kažkaip, nežinau, arba pernastulėti ar kažką padaryti, reikės jau čia prašyti pagalbos. Taigi, pamatysi tą video, teks pakentėti. Nieko nepadarysi, kad dabar nestabdyti. Todėl labai gerai, aišku, kai žmogus sako, kad aš tą praėjau, tą patyriau arba dalinuosi savo patirtimi, bet jis vis tiek nesupranta tokio dalyko, kad tai, ką jis pasako, tai ne žvirblis, jį nepagausi, ne? Ir taip pat, kai jis pasakė, jeigu jis pasakė, neprisimai atsakomybę už žmogaus rezultatą, nu tu negali likti, sako, prisimti čia patogi pozicija. Bet ar kodėl tu kalbi? Kodėl tu tai darai? Kodėl tu mokini, pavyzdžiui, kodėl tu tai transliuoji? Ko tu tikiesi iš to, kad bus? Todėl ir aš nevedu, nes tai yra tik tai nauda man. Kaip man garantuoti jūsų rezultatą, jeigu aš, pavyzdžiui, vešiu apie kriptovaliutą arba nu, dar kažką kaip? Pavyzdžiui, kur aš turiu verslas ABC, tai aš žinau tą temą. Aš esu daugybę verslų sukūręs ir taip toliau. Žinau konkrečiai, aš galiu numatyti, nuspėti marketinginius žingsnius ir taip toliau. Ir nu, tai yra faktas, ne? Čiagi yra, ir todėl manau, kad nesąžiningai mokin ką daryti. Bet visgi, kadangi aš domiuosi daug kom ir aš manau, kad turiu tikrai nemažai patirties, nemokėjime kažką daryti, nemokėjime kažkokių triukų, nemokėti kokio nors, kaip sakau, reklamą, marketingą, kažkokio tokio, ką išmokau ir dabar aš profas. Aš suprantu visumą, kas vyksta pasaulyje, žemėje, civilizacijų mūsų, kaip jinai vystosi, kur jinai eina ir aš galiu nuspėti daugelį faktorių. Ką ir darau, tiek kiek mokinu ir mane žino, tai jūs matote, ant kiek aš pataikau, netyčia tikriausiai, ne, į tuos punktus. Todėl pataikysiu ir čia. Nes aš niekada neįeinu paviršium, aš niekada nesimokinu iš, nepykit, lietuvaičiai nesimokinu, nes esam per maži, maži per maži ir nėra didelių. Visada kur nuskrendu, visada mokinuosi iš monstrų didelių ir nu, tiesiog didelių asmenybių, nes man taip lengviau. Nes aš noriu suprasti. Aš nenoriu išmokti. Aš noriu suprasti. Kaip su tuo komunizmu, ne? Kai visi mokėjo paaiškinti, bet niekas nesuprato, kas taigi yra. Tai va, tai taip pat. Taigi, aš tada paprastai, ką sužinojau per 3 dienas ir kokias padariau savo išvadas. Ar kažkas mane šokiravo, bet galiu pasakyti taip, kad mano, aš visko negalėsiu papasakoti, ne dėl to, kad paslaptys, tiesiog aš prisimu atsakomybę už ką aš kalbu, taip, toks ilgas įvadas, 10 minučių, ir aš žinau, ką reikia pasakyti, nes jeigu aš pasakysiu netinkamai, jūs pasielgsit netinkamai. Taip aš galiu nusikratyti nuo savęs atsakomybės, sakyti, tai jo, aš tai dalinuosi tik tai, bet vis tik tai mano gyvenimas nuo to pablogės. Taip yra. Tai yra karminiai dėsniai, ezoterika, kaip norite. Todėl visi, kas ten kalba, plepa, fainiai, jie galvoja, kad čia aš tik pasidalinu, patikėkit. Toli neis. Nu taip yra. Nu yra tokie labai rimti dalykai, tai dėsningumas, kuris nematomas akimi, bet grąža yra tokia. Todėl reikia labai atsargiai su tom daryti. Todėl dauguma žmonių iš tikrųjų teisingai daro. Didelių žmonių sako, aš nemokinu, nes nekomunikuoju, darau savo ir iš tikrųjų daug pasiekia. Būtent dėl to. Ir tai yra vienas iš tokių kriterijų. Taip, draugai, kam striginėja, perkurkit transliaciją, bus viskas gerai, rašo. Taigi, kaip sakau, bus paskui video įrašas YouTube'e. Taigi, ačiū už linkėjimus iš Anglijos, mačiau čia iš Vokietijos, dar iš kažkur. Taigi, važiuojam. Galbūt priešistorę papasakosiu. Aš turbūt dažniausia, vis tiek aš kilęs iš tos tarybinės šeimos, sakykime, ne, iš kai buvo Tarybų sąjunga ir aš gyvenau tuo metu, kaip atsirado YouTube'as, Google'as, ne, ir mano verslai būdavo popieriniai, ir aš važinėdavau su automobiliu po Europą su popieriniu žemėlapiu, ir jeigu kažkas jaunas, tai net neįsivaizduoju, kaip tai padaryti tikriausiai, nors nieko sudėtingo nėra. Galbūt sudėtingiau rasti gatvę, bet irgi taip pat nesudėtinga, nes aš gyvenau su laidiniais telefonais ir vaikščiojau su tom dėžėm telefonų, kurie turbūt galbūt tik muziejui galite pamatyti. Ir aš visą tai turiu, ir todėl tą turėjau, praėjau, todėl man pakankamai irgi sudėtinga adaptuotis prie naujovių, negu jaunam žmogui, kuris jau gimė, kai buvo internetas, buvo Facebookas, buvo YouTube'as, nu, tarkim, 20-mečiui. Todėl jam adaptuotų suvokti, kad gali atsirasti tokia valiuta, kriptovaliuta, kažkokia tai mistinė, kurios nėra, kurios nepačiupinėsi ir taip toliau, ir jinai gali turėti vertę, ant jos gali užsidirbti, jinai gali net būti galbūt naudinga žmonėms, kurie nu, nori prekiauti, nori daryti pavedimus, ten galbūt mokėti nedaug ir taip toliau. Ir
Galbūt man irgi taip pat sakydavau, kad tai yra nepagristas ir niekom ir nėra nieko, neturi po savimi. Bet pasaulis sparčiai keičiasi ir tas turėjimas po savimi mus pririša šiek tiek prie tų tokių materialių dalykų. Mums atrodo, kad aš turiu ten restoraną iš plytų mūro su vidaus įranga, su remontu vidaus, su baldais. Ir mums atrodo, kad tai yra kažkas stabilu, bet tas restoranas gali bankrutuoti, kas įvyksta milijonais atvejų į pasaulį. Mums atrodo, kad jeigu aš turiu auksą, tai vat auksas, vat aš turiu, pavyzdžiui, vat jisai, aš rankoj jį turiu, tai reiškia jisai, kas jisai. Jeigu, tarkim, bus karas ir nebus maisto, auksas jūs nieko galėsit po stalo, ten tą pakėlę pakiškėt, nesusibuotų, nes jį nesuvalgys į neiką, nes nereikės. Todėl ta vertė yra iš tikrųjų sukuria mes patys žmonės. Kas mums tai yra? Vat mes nusprendėm, kad auksas tiek kainuoja. Tai yra, mes mokam. Jeigu dabar niekas nepirktų aukso, jis nebūtų vertas nieko. Nieko iš vis. Nu, niekam nereikėtų jo. Vat niekas nepirktų jį. Viskas. Aiškia, mes patys žmonės sukūrėm tą vertę, sukūrėm visą tai, kas dabar yra. Prandat, todėl čia toks... Todėl, kad aukso išgavimo kaina yra ženkliai mažesnė, negu jo dabar rinkos kaina, ne, kaip pavyzdys. Ir... Sudėtinga iš 70-ųjų metų ateiti į šį pasaulį ir dabar suprasti, kad nors aš pats turiu biržos maklerio licenciją, kokio 18 metų jau ten pradėjo, nu, Kaune, kai dabar lankiau kursus, popieriniam akcijom prekiauti, nebuvo interneto nieko, reiškia ant telefoną kažką siūlyti, kaip turbūt tam pačiam Wall Street'o vilkas, ne, kur filmas jūs matė tikriausia. Tai buvo viskas irgi taip praeita, tai buvo įdomu, naujas experience'as, bet ateiti dabar ir matyti, kaip pavyzdžiui Uber, kurio turbūt jūs naudojatės, jisai nieko neturi pas savim. Nu šiaip tokio, kaip jis neturi, nei turto, nu dabar ten likti investuos į mašinas. Ir tai negi taip šitą, ne, tai pas mane nieko netidaryti, draugai, aš gaudosiu šiek tiek jau visai. Nieko netidaryti, žinokit. Man šiandien būtent kompiuteris stabdė, atsiprašau dėl to jūsų visų, stabdė šiandien ir aš galvoju, kodėl, kodėl, nelabai supratau, kodėl, nieko nedariau lyg tai. Taigi, todėl, tęsiu, aš paskui pažiūrėsiu, nu, jeigu ką, paskui pažiūrėsiu, gal labai ten bloga kokybė, nežinau. Ne, perkrauti neišėjus, nes tada transliaciją iš naujo reikės viską ir taip toliau. Gerai, važiuojam toliau. Negi taip sudėtinga. Virginijau, parašyk man, negi taip viskas labai prastai. Virginijus rašo, kad jam gerai. Šiek tiek striginėja, bet nes jeigu labai prastai, tai jau geriau tada jau iš naujo paleisti. Gerai. Vienas iš tokių, žinot, taip, pliusiukas, ne, ačiū jums iš pliusiukus. Bandom dar kartą, nežinau, kodėl reikės tada greitai kažkaip pernastruoti kompiuterį. Arba kiek gal atsinaujinti. Aš taip, žinot, kažkaip nesivaikau, to modu veikia, bet matyt, laikas reikia keisti. Nors nieko nelabai išėjo naujo, bet... Ok. Kol kiti jungiasi, nes dabar vejasi, Virginijau, parašyk, prašau, po to video, kad prisijunkite į naują transliaciją viršuje. Gerai? Sako, stringa vis vien. Bet aš pažiūrėjau, kaip stringa, ten nu galima mane išgirsti, ar ką darom. Tiesiog, žinokit, draugai, nebalamutinkit mane tada su to strigimu, pravesiu taip, video bus įkeltas. Rašykite klausimus susijusius su to, paskui pažiūrėsit geros kokybės YouTube'e pas mane. Gerai, viskas, nu, nes 40 minučių liko. Gerai, tiesiog draugiškai. Bet dabar, kol jūs susirinksit, Virginijau, jo, prašau, parašyk apačioje po to video, kad transliacijas yra antra dalis viršui. Prisijunkit. Nu, bet iš tikrųjų, neįdomi, tokia tiema aktuali ir... Aš šiek tiek naivus iš tikrųjų, aš nesu susidūręs, dabar galvoju va taip, su tokiu kaip konkurencija, kaip šmeižia arba daro kažkas. Aš nesu, aš taip ir bandau prisiminti, aš nesu. Bet šiame online, va tokiam, Ukraina, Rusija, taip, ten vagia puslapius, ten nuhakena, ten bando nukopinti viską, ką darai. Ten kažkaip taip įprasta. Lietuvoje to nedaro, nes gal per maža šalis, bet čia aš pastebėjau atkreipiu dėmesį ir man tai labai didelis rodiklis, kad dar aukščiau. Matot, aš netame pozityviai mastau. Todėl man, nežinau, nėra blogai. Žinot, yra tokia, visi sako, yra konkurencija blogai ir gerai. Yra gera konkurencija, yra bloga. Gera konkurencija, kai tu
Neplėpi nieko, o tu sakai, nu pas mane, eikit pabandykit kitur, paskui darysit pas mane, nes pas mane yra geriausia ir viskas. Pas mane geras produktas, pas mane geriausia. Tu pasakai apie tai gerai, duodi naudą, rezultatą kažką. Parodai tai rezultatais, netarkim, taip didžiausių, geriausių, ten taip toliau. Nu, naudą nešančių žmonėms. Nesvarbu, koks tai produktas, bet imam, pavyzdžiui, mokymus. O galima daryti tą konkurenciją kitokią. Pas kitą blogai, pas jį nesąmonė, tai yra nu, šitas dalykas, ne? Ir man toks, kai tai vyksta, tai man rodiklis, kad tai neteisingų keliu. Nes jeigu nekritikuoja, tai tu nežinau. Bet kodėl žmonės tai daro, aš nelabai suprantu. Suprašiu, kad nu, palyginimų arba mokiniai, tai taip, bet tu nemini ne vardų, ne pavardžių, nieko tu nedarai. Ir iš tikrųjų yra tokių, yra taip žmonės daro, bet aš nežinau, aš nemačiau, žinokit, tokių va, ten žmonių turtingų, arba ten sėkmingų, arba laimingų. Ilgalaikį perspektyvą, ilgalaikį, 20-50 metų, ne metai, 2-3-5, o tiesiog, nu, akivaizdugi turi būti progresas, asmeninis, ne, ten, finansinis, įvairus. Kaip sako, aš ten biržos makleris 20 metų, nu ir ką, kiek pas tai Ferrari, ne vienos, tai tu kažkur ne ten dirbi. Ypatingai, kai tu dirbi su pinigais, todėl tikėti kažkom, kas užsiema, nežinau, bitkoinai, šmikoinai, žinau, efiro ar ten Litecoin ar kom nors daro. Ir jeigu jis neturi rezultato po porą metų, tai nu, liūdna. Liūdna. Taigi, gerai, matau, kad jau po truputuką jungitės, vėl 100. Va, sako, kad dabar gerai. Dėl to good. O, čia dabar aš gaunu žinutę, kad aš užlužau. Kaip aš užlužau? Man likti rašot. Kažkada buvo man, kai pradėjo vesti laidas, buvo taip, taip, kiek jūs turėjot kantrybės iš tikrųjų žiūrėti mane. Aš dabar kalbu specialiai ne apie gal tėmą, nes aš nelabai suprantu, kas vyksta. Bet iš tikrųjų reikia kalbėti pagal tėmą, manau, nesvarbu. Gerai, padarom tai, paskui kelsim tą video ir viskas. Bus iš dviejų dalių virginių, reikia sukliuoti, nes aš buvau pauzę paspaudęs. Taigi, gerai, užtenka įvadą, ne? Pratęsiu. Taigi, aš maniau iš tikrųjų, ir aš gal net kažkada sakiau, kad, nu, mane klausia, kas yra kriptovaliuta ir taip toliau, ar verta investuoti. Nu, kas yra verta investuoti? Tai yra pats blogiausias dalykas, kurį galima patarti žmogui, kad tu investuok. Tai yra absurdas. Reikia patarti jam ką? Mokinkis investuoti. Ir jeigu tu mokini investuoti, jeigu tu žinai, kaip tai yra, tu praėjęs, tai tu padarai, tu pasiekė rezultato, tai puiku, tada ok, tu esi, bet ten patarti, pasakyti, jo, atskleisti paslaptis, nėra jokių paslapčių. Yra esminiai, principiniai dalykai, kas tai yra. Nu, gerai. Pirmiausia, reikia suvokti, kad kriptovaliuta arba akcijos ir taip toliau nesvarbu. Tai turi tapti jūsų gyvenimo malonumo, džiaugsmų, darbų, verslų, kaip norit. Jeigu jūs manote, kad jūs ten įdėsite 1000 kokį ir lauksite, kada išauks iki milijono, nu, dažniausia taip nebus niekada, nes niekams, mes gražias istorijas skaito, mūsų jas patinka, aš irgi daugybį girdės, aš pažįstu žmonių, mano draugas turėjo 200 bitkoinų, nupirkęs juos ten po dolerį po kažkiek, suvizduokit. Dabar kiek tai verta, 2 milijonai, ir dar bus dar daugiau verta. Tai, nu, suprantat, nu, toks šiek tiek, nu, viskas labai taip, ne, neaiškiai, bet iš tikrųjų reikia suprasti, kas tai yra. Pirmas dalykas, ką reikia suvast, kad tai turi tapti jūsų gyvenimo tikslu, misija. Tada jūs žiūrėsite ilgalaikį perspektyvų, jūs nežiūrėsite, kad dabar įdėsiu, man išauks 50 procentų po savaitės ir aš išimsiu, tos pinigus išleisiu. Milijonai žmonių daro tai. Ar jūs girdėjot labai daug istorijų, kaip jie tapo milijonieriais ir multimilijonieriais? Negirdėjot. Milijonai žmonių tai daro, turbūt galbūt net 100 milijonų, nes pasaulyje 7 milijardai, nu gerai, 10 milijonų tai daro. Dabar bitkoino vėl vien 218 milijardų yra kapitalas. Jo? Vien. Svizduojat, kad 500 tūkstančių vien bitkoino transakcijų praeina kasdien per parą. 500 tūkstančių. Svizduojat, kiek žmonių tai daro. Tai tikrai ne 100 ar ne tūkstantis ir ne 100 tūkstančių, ne? Kasdien tai daro. Nekalbu apie kitas valiutas, arba kitas akcijas, arba kitokius dalykus su investicijom susijus. Taigi milijonai žmonių tai daro, bet kad multimilijonieris taptų nėra. Kodėl? Todėl, kad tai turi būti tapti gyvenimo dalimi. Todėl, kad tai turi tapti gyvenimo džiaugsmu, gyvenimo tikslu. Ir žiūrėkit, koks tikslas, užsidirbti pinigų be šansų.
Nieko nebus. Jūs norit, turit norėti būti, nu, sakykime, traderiu, bet traderis čia netinkamas. Nors galit būti. Traderis yra kitoks, jis dirba su svetimais pinigais. Čia nori tapti kriptovaliutos verslininkas, sakykime. Tai yra žaisti tam sviravimais, kursų, įsigyti, galbūt laukti 2-3 metus, paskui parduoti, investuoti kitas. Tai yra, turi tapti jūsų darbų, verslų, kaip norit. Tai yra, jūs norit, turit norėti ugdyti tas savybės reikalingos, o savybė labai daug. O aš buvau 3 dienas mokinausi ir aš pats pripažinau, kad aš esu pasiruošęs pilnai investuoti tik 20%. Aš pasiruošęs. Tai yra žinių, tai yra psichologija, tai yra emocinė būsina 20%. Tu pranat, nes nu, aš labai savikritiškas. 100 tai aišku niekada nebūna, bet 80 jeigu pasiekia, tai tu jau neprašauniai. Tu visą laiką pliusė. Tu praktiškai neprandi nieko. Toliau, kad tu jau. Tai 20% tik tai. Aš žinau draugų, kurie -20% pasiruošė. Jie nežiūri, žiūri tai, kai kazinoja, žiūri, kaip tai laimėti, įspręsti savo gyvenimo problemas. Be šansų, draugai, be šansų nieko nebus. Ir tai ne žaidimas, ir tai ne... Čia dirbti reikia, analizuoti, žiūrėti, stebėti, kas vyksta dėl ko. Toliau, antras žingsnis, reikia suprasti, kas tai yra. Taip, tai gali bet kada dingti. Bet kada, nu, tai tas aukso gabalas, nu, jis gulės, nu, jo nepirks, bet jis gulės, nu, sakykime, ne, arba namas, kurį jūs gaunate dividendus, arba būtai, kuriuos gaunat nuomos mokestį, ne, nu, nemokės, ne nuomos, bet jie turi tą tokį, jeigu tai neverti čia, gali viskas dingti, iš tikrųjų. Taip, dabar, aišku, jau ten futuresai, va, nuo pirmadienio prekiauja, tai yra vertybiniai, sakykime, esu paprastino, vertybiniai popieriai, už kuriuos galima bus, nu, sakykime, aš tai paprastai labai, užstatyti bitkoinus, kuriuos tu turi, pasiimti grinų pinigų ir juos leis kažkur tikėdamasi, kad bitkoinas išaugs. Paskui, aišku, atiduotas pinigus su procentais. Tai irgi reikia tokius žinoti. Todėl jisai dabar auga ir jis turi aukti dabar. Po to jis kris, kaip reikės futures atiduoti. Nu, tarkim, tokie va, dalykai labai rimti. Ir iš čia, ir iškyla. Taip pat suvokimas bendras iš vis, kas kūrė, kas stovi už tų valiutų. Toliau, kodėl... Bitcoinas, kodėl blockchainas, kodėl va šitos sistemos jos yra aukso vertės ir kodėl kitos valiutos priklauso nuo jų, kaip su to daryti. Bet čia matot, čia reikia norėti mokintis. Todėl, aš žinau, kas gali pasakyti, į ką investuoti, toliau. Klausimas, kas gali mane išmokinti, visada laimėti. Aš su tokius mokymus eisiu. Bet tai tokių mokymų nėra. Nu, kad gali mane išmokinti. Gerai, nu, ne kažkiek, ateisiu su 10 tūkstančių ir aš to garantuoju, kad po 6 mėnesių darysi 30. O tai iš tokius mokymus aš eičiu. Suprantat? Ne uždirbti, ne valiutą, ne, mokins mane įgauti tinkamus minybių dirbti su kriptovaliutom. Bet niekas gi taip neina. Ir aš žinau, kodėl aš nevedu mokymo apie tokius dalykus, nes visi ieško rakto. Pasakyk man paslapti. Visi ieško taip, kur investuoti ir kada išauks. Be šansų. Nu, tai yra nu, tiesiog jokių galimybių. Todėl, kad taip gyvenimas nesusidėlioja. Nėra trumpo kelio ir kažko. Čia būtent reikia norėti. Todėl čia pirminis dalykas, ar to reikia jums. Visi tie patarimai beverčiai. Jeigu jūs nepasiryžot būti. Jeigu jūs sako, tai turiu 1000 eurų, investuosiu. Nu, tai gerai, nu, tai čia galit, kodėl ne. Be problemų. Be problemų. Nu, gal išauks iki 50 tūkstančių. Nu, bet ir kas iš to? Nu, uždirbsi 49 ir kas iš to? Gausi dabar ir ką, nusipirsit mašiną, būtą ir ką, kas toliau? O čia yra tas dalykas, kai būna, sako, duotų man milijoną ir aš nusipirčiau būtą, sodybą ir ką? Jis tik į pinigų taigi neturėsi, nemokė jį uždirbti, tik gyvai. Todėl kriptovaliutą, aš manau, kad yra tikrai geras verslas. Spekuliacija be abejo vaidina tie, kas nu, viską vadina, jo, kur reikia mokėti, kur labai brangiai kainuoja, labai norisi, negali įsipirkti, tai sakai, uždirba. Vadina visus žmonės, kurie daug dirba ir pateikia mūsų va, tokį platų asortimentą produktų, maisto produktų įvairių, jo, rūbų, galimybių, kelionių ir taip toliau. Tai yra spekuliantai, kurie nuperka pigiau, parduoda brangiau, reikia tai suprasti. Ir todėl versą galima iš to padaryti, jeigu taptų tokiu žmogum, kad jam tai taptų verslu. Tai yra mokintis porą metų, paskui išmokti ir emociškai būti ramiu ir žiūrėti tai kaip į, kaip man sako draugas, kaip į fiškutės tokia, žinot, kaip į
kaip į, nežinau, kaip pasakyti, kaip į tokias, kaip, žinot, monopolis yra toksai, ja? Monopolis, man atrodo, kaip ten monopolis, žaidimas ir ten tokias fiškutės, tiesiog tu gali į pinigus iškeisti, bet tu pinigų nematai, pas tave nėra tos emocinės prisirišimo. Ir tu žaidi, paskui pas tave 100 fiškių, o, iškeiti, oho, tai va čia toks dalykas ir čia daugiau pačiam savo susikurti savo asmeninę strategiją, tarkim, strategijų yra įvairių. Galima, pavyzdžiui, investuoti dalį pinigų į bitkoiną, kuris nu, didžiulė tikimybė, kad jis auks, ir pamiršti ten metam dviem, tikėdamasi kapitalo prieaugą. Tarkiu pusę pinigų, investuoti 3-4 valiutas, stebėti jas, būti vienadieniu tokiu traderiu, aš taip tokį pavadinimą sugalvojęs. Vienadienis traderis tai yra, kuris, vat, ten, pavyzdžiui, kyla, gali per dienas pakilti 20-30%. Ir tu, jeigu teisingai pasilgiai, žinojai, kad kils, nes tu žinojai, kad į tą kriptovaliutą investavo, atnaujino, apgreidino kažkokias technologijas, jinai kils, jo, atėjo investuotojas kažkoks didelis, kažkokia kompanija kažką nupirko, tai tu žinai, kad kils. Tu teisingai tą informaciją domiesi, skaitai, lavini, konferencijas, skaitai pa pasaulio, suprantat, kaip yra? Tai yra realus, konkretus darbas. O ne kažkoks tai bairis, kur aš čia dabar, op, įdėsiu ir dabar man čia matėjai, 12 kartų išaugo šiais metais bitkoinas. Jeigu taip išaugs, tai aha, aš tada pasiskolinsiu 10 tūkstančių ir yra tiek problemų, kaip gali būti. Aš pažiūrėjau istorijas, aš pažiūrėjau statistiką, aš pažiūrėjau metų vykstančią veiklą per kompą pats asmeniškai pas savo draugą. Suprantat, tai ne šiaip kažkoks atėjęs pasakė interviu ir tas interviu užsakytas, visi bėga pirkti, kaina pradeda kilti, visi, kas protingi, parduoda. Kai pradeda pardavinėti, pradeda kristi, tada tie visi bėga parduoti, nes įsigando, kad krist, tada visi teikėtis nuperka ir taip toliau yra daug tokių triukų, kurios daro. Žmonės, kurie pralošia pinigus, kurie nelaimi, nes kitai nepavadinsiu, jie neuždirba, nes pralaimėti pinigus praloš gali tik tai loždamas, jie lošia, jie nekenčia tų žmonių, kurie naudojasi jų durnumu. Kitai nepavadinsiu. Todėl čia rimtas darbas. Kodėl rimtas? Nes tai yra pinigai, tai jūsų ateitys, vaikų ateitys, tai jūsų šeimos gerovė ir tai negalima jokauti. Todėl geriau vadinti tai spekuliacija, MMM, piramidė ir nedaryti, arba pasinerti su galva ir užsiimti to rimtai. Ir beje, galima tikrai gerai užsidirbti, turėjau irgi pavyzdžių, ten šiais metais jo draugas padarė daug klaidų, kurias suprato, daug pinigų prarado, bet dėka to išmoko. Ir dabar investuoja į ilgai, nu tarkim, ten 2-3 mėnesiai, 6 mėnesius iškentėti, žiūrėti, kai krenta tavo investicija, bet paskui jinai vėl kyla ir vėl susilaikyti, ir vėl neparduoti, ir taip toliau, taip toliau. Tai yra visas darbas. Todėl tai, kas matau dabar, kas vyksta, tas populiarinimas, tas gopšumas, tas toksai, nežinau, noras vėlgi greitai praturtėti ir taip toliau, bet kodėl žmonės nesupranta, kad nėra tokių pavyzdžių greito praturtėjimo, nėra. Mes tik kažkur tai skaitom, girdim kokią nors arba ten pažiūrim filmą, kur kažkas tai ten nupirko ir vada. Bet realiai, vat, gali atėti toks žmogus, sakyti, vat, žiūrėkite, aš realiai, vat. Aš nenoriu sėkmės modelių klausyti, aš noriu realiai žmogus, kuris nu, žinojo, kur eina, žinojo, ką daro ir vat, jis padarė. Ir sako, nu, vat, aš tokia naudojusi tokią strategiją. Tek susikur savo asmeninę strategiją, nežinau, kiek jūs mane čia gerai matot, kas šitos Facebook'o nežinau. Bet teks. Jeigu aš užsiimsiu, bet didelė tikimybė, kad mane tai domina, vis tik tai, nes aš mėgstu laisvę, aš mėgstu neprisirišti, aš mėgstu daryti, ką noriu, turėti daug laisvo laiko, tai galimas variantas tai turėti. Taip pat aš suprantu, kad galbūt dirbsiu 2-3 mėnesius analizuodamas jo, statistiką, analizuodamas, kas vyksta ir po to investuosi, paskui galbūt po to lauksiu 6 mėnesius ir negali išeiti, negali daryti sprendimų jokių, nes tau 5 kartus apsisuk, 6 ar 10. Po to vėl ir taip toliau, ir ko toliau tą dauginti sunkiau, nes kai pas tave pasidaro 6 ženklę sumą, pas tave pasidaro 7 ženklę, tai yra sunkiau, nes tai dideli pinigai ir reikia turėti labai, pas vyrus yra tokie, žinot, stiprus tie, geležiniai ir kokie nors dar, ir pas moteris gal kitaip, nežinau, todėl tai įdomi tėma, bet, žinot, aš viską žiūriu, kaip į mano sielos brandą. Nes aš daug metų ėjau į pinigus dėl pinigų, į darbą dėl pinigų, į kažkokius tai verslus dėl pinigų, ne dėl to, kad gėri žmonėm, arba tai yra man patinka, man buvo nesvarbu. Kaip ir daugumai žmonių ir dabar su kriptovaliuta, tai jis pats. Ai, koks skirtumas, kad man spekuliantai, bet gal pinigų užsidirbsiu. Arba dirbu kažkokį darbą, bet va, čia galbūt įdėsiu ir čia greit praturtėsiu.
Pradant, kiek jūs nebeįdėtumėt, jūs prarasit. O čia yra problema. Tai problema. Toliau, kas dar? Kągi daryti, jeigu nori? Ieškokit mokymų. Mokymų ieškokit. Lietuvoje aš nemanau, kad jūs rasite, bet bent jau Rusijos rinkoje, jeigu mokat rusiškai, o Rusijos rinkoje, nu, manau, kad irgi sudėtinga, nes iš esmės turi būti, suprantat, toks dalykas yra. Mažai yra žmonių, kurie nori dalinasi kažko. Labai mažai. Dažniausiai, jeigu dalinasi, tai gali vesti į kelią, analizuoti rinką, stebėti, tiesiog daryti tai vis tiek savo asmeninių kažkokių tai paskatų, kaip sakykime. Nu, kas nėra blogai, bet tiesiog reikia tai suprasti. Arba ieškoti labai brangius mokymus, kur žmogų apsimoka už tas didelės sumas, pinigų, gerai, galbūt jūs būsite ne vienintelis mokinys pas jį, bet jūs vis tik tai būsite vienas iš, kuris moka gal 2, 3, aš, pavyzdžiui, pasiruošęs sumokėti, ne, 10 tūkstančių eurų žmogui, kuris sakytų, va, aš žinau, kaip va, padauginti 5 kartus per metus. Manau, kad jis irgi, nu, va, neklausimas, aš manau, nes norės iškart garantą ir taip toliau, o garanto nėra. Niekada nėra, niekur nebuvo. Todėl reikia žiūrėti į tas kriptovaliutas, į tas, kas atsirado, paprastai. Tai yra paprastas eilinis verslas. Jeigu jūs nenorite būti traderiu, tai yra, kuris dirba su svetimais pinigais, tada tai bus jūsų darbas. Jums duos pinigus, jūs, jeigu uždirbsite, tai jūs gaunat procentą. Jeigu jūs žiūrite pats žmogus, ten duoda patarimus, kad neinvestuok visko, tik tai, kad turi laisvus pinigus, koks skirtumas. Ar aš parduosiu mašiną, investuosiu ir neteksiu, ar aš turiu dabar susitaupęs ten 5 tūkstančius, investuosiu ir neteksiu. Koks, kas nuo to mažiau skauda, ar aš to mažiau durnas atrodo? Jeigu aš idiotas, aš turiu labai rimtai prieiti prie to. Jeigu man jis sakys, kiek investuosiu, sakysiu, kiek tu laiko skiri mokintis, pavilniu, kiek laiko? Nu, aš ten paskaičiau, Delfi, idiotas. Nu, tai reikia sakyti, mokintis, domėtis. Skaičiau, perskaičiau ten 5 tonas medžiagos, peržiūrėjau 1000 valandų apie tas, o, gerai, okei, kokia tavo strategija toliau? Tokia gerai, vat man uždavė tokius klausimus. Manau, kaip tu vat nori? Kaip? Tiesiog, aišku, tai mano draugas, aš jį pakankamai pažįstu senai, bet jisai mes su juo nebent, jis pažiūrėjau, sako, jeigu tu nors kartą manęs paklausiu, kur man investuoti, aš tave užblokuosiu mėnesiui. Nedrįs klausti, aš nesakysiu. Tokia tai yra, nu, viskas. Pranat, tai yra negalima taip daryti. Patarimas, papasakysiu, ką aš darau, jokių paslapčių. Bet niekada neklaus mane, kur investuoti. Nu, nes, nu, bus problemų, bus konfliktas, apiktisgi nesinori. Kam? Nes jau tokia psichologija žmonių pas mus. Tu žinoji, tu patarėjai, tai kaip dabar daryti, o? Tai kaip gali būti guru ir patarti? Taigi, pranat, turi būti dar asmeninė didžiulė nauda. Didžiulė asmenė nauda, nes tu prisimė atsakomybę už žmogaus likimą investuoti pinigus. Jūs atėjant pas mane mokintis, nu, sumoka tos pinigus, tu išmokymus, jūs žinias. Aš atėjant pas mane, sako, duokit 50 tūkstančių, investuokit ten ir jūs netekot. Kas, nu, didžiulė tikimybė, pavyzdžiui, ne? Ar, nu, taip aš daryčiau, bet tu kažkai, kas čia per mokymą tada? Tu turi apsiimti arba pilnai, arba nieko. Prantat, arba tada sukurk fondą investicinį, o, bet tada jau gaunasi. Tu girsi, kad ten yra gerai. Tu pasakosi, aiškiai, asmeninė nauda yra. Ir ta asmeninė nauda tik jam, ne tau. Kur nuėti tokius mokymus tas, kur man būtų nauda? Ašgi dabar tas keliu klausimas savo. Kad man būtų nauda, aš ateičiu, sakyčiau, Evgenijau, žinau, turiu algoritmus, schemas, koncepciją, kaip tu padidinsi savo kapitalą. Dažniausia, taip nebūna. Taigi, einam, jau supratot, kad tai yra paprastas verslas. Jeigu jūs manote, kad jūs investuojate, tarkim, 100 tūkstančių, ar čia nesąmonė, sąmonė, taip pat, kaip jūs investuojate į restoraną, į kokią nors ten gamyklą ar gamyklėlę, ar į kavinę, tai tas pats. Jeigu jūs galvojate, kad ten tos kėdės liks ar remontas ar kažkokia įranga baro restorano, kas iš to, jis taip pat gali bankrotuoti. Todėl man asmeniškai jokio skirtumo. Koks tai? Koks skirtumas? Ar čia aš investuoju, ar ten investuoju, tik man čia daugiau laisvės. Kodėl? Nes nėra tarp manęs ir, sakykime, darbo žmonių. Taip, tie žmonės įtakoja, klientai, ekonomikos dėsniai, sakykime, įtakoja tas sviravimas. Bet čia jau mano užduotis tai suprasti, suvokti ir numatyti. Ir turiu, man tai patinka, nes tarp manęs ir, jo, sakykime, mano darbo nėra žmonių. Tarp to rezultato, va, nėra žmonių, sakykime, tarpe. Nes kai jūs turite restoraną,
Pas jūs yra daugybė žmonių faktorių tarp jūsų rezultato, uždarbio, bet kokiam versle. Įskyrus, nu, akcijos, jo, ten tarkim, nesvarbu, taigi čia, nu, kaip perkyba akcijom, sakykime, an akcijų kurso, sviravimo uždirb pinigus. Nėra. Bet kokią veiklą paimkit, kur jūs dirbat, jis tarp jūsų, nu, kaip, sakykime, savininko, ne verslo, ir rezultato yra klientai, yra darbuotojai, yra medžiagos, yra ten užpirkimai, nu, yra daugybė dalykų, kurių jūs nežinote, tai mašina sulūžo, tai apsinuodijo klientas, tai kažkur darė, tai įtakoja. Ir jūs sakot, nu, Dieve man, ir kiekvieną rytą jūs atsikeliat ir gesinat gaisrus, sprendžiat problemas. Kiekvieną rytą tai yra verslas. Čia pas mūsų VPR, verslas, pinigai, rezultatas. O čia jis arti, bet tai nereiškia, kad lengva. Dabar užduodu tokį gerą labai klausimą, pamąstymą. Ir suprasite, kad nereikia investuoti kriptovaliutas šiais metais. Dar galbūt net visais kitais. Kodėl? Pagalvokite, tarkim, jeigu jums 30-40 metų, jūsgi vis tiek verslavo, dirbo, čiupinėt pinigus, pardavinėt savo paslaugas, darėt kažką gaminot. Ja? Darėt, tai yra rinkot patirtį, jums pavyko, nepavyko, jūs darėte tai, nu, tarkim, 30-40 metų, įsivaizduokite. Dabar imu paprastai, nu, tarkim, nuo 20 metų, jums 40. 20 metų jūs mokinatės verslauti. Jūs suprantat, ne? Nu, dabar, vat, įsivalysit rakonus iš karto. Per sekundę suprasite, kad nelogiška. Ir kai jums pasako, kad jūs čia galite užsidirbti toliau, nu, nerealu. Jūs 20 metų mokinatės uždirbti pinigus. Ar turit kas nors sąskaitoje 5 milijonus? Nu, tikriausiai ne. Tai po velnių, kodėl jūs dabar galvojate per kriptovaliutą? Aš taikau tam, kas galvoja. Ne visi čia galvoja. Aš tokiam šis tėmu turbūt nustebot, kad kalbu. Ne, nu, bet aš dalinuosi, kaip pas mane čia toks realus, real life. Tai kodėl mano žmonės, kad nuėjo paklausyti 2-3 seminarus, jie jau pasiruošė po velnių investuoti savo pinigus, paimti savo šeimos. Į ką, durni idiotai? Taigi nepavyks. Nes, nu, tai, nu, gerai, nu, ten 2-3 kartus. Nu, kas toliau? Kas? Tau užtenka investuoti 2000 ir paskui turėti 8 ir tu ką, pasiimsi ir sakysi, viskas, tu negalėsi sustoti. Negalėsi sustoti, nes tai nelengvi pinigai, bet čia kitaip. Ir tad tu eisi iki tol, kol tu viską prarasi ir daugiau net bedarėsi jėgų pakilt. Suprantat? Čia yra labai svarbus dalykas. Labai svarbus dalykas suvokimui. Ir aš geriau pakritikuosiu jūs, pasakysiu blogai, bet apsaugosiu. Tuo pačiu ašgi sakau, mane tai domina. Aš nesakau nedaryti. Bet aš sakau, kaip? Suprantat? Kaip? O Artūras rašo, šiandien Zizo varai, ne? Ne, šiandien Zizo nevarau. Aš tarp kitko vienintelį pas kur nueisiu Lietuvoj pas jį paklausyti. Jie su Klavu ves apie tą. Man įdomu. Todėl, nu, nelabai galiu varyti, nu, ten kur eisi. Tiesiog būsiu, jeigu būsiu Lietuvoj, būtinai nueisiu. Pas jį niekada vietos nebūna. Vadimai, uždysi. Aš visada iš katino paskutinę minutę, neužim kėdė, visada maža salė, visada ten žmonių netelpa niekas. Padaryk didesnę salę, paim kokią nors. Aš galiu tau paimti salę, kokią nors viešbutė. Nori, paimsiu salę tau, tegul atina visi, kas nori. Nu, nežinau, kad ten sistema, gal ten akademija įsiturė. Tai jeigu ten akademija 400, kiek aš žinau žmonių, ir tai kaip jie tilps, nežinau. Tai va, nu nesvarbu, aš va tai, jeigu eit, ten norėčiau. Mane tai domina. Bet aš pasakau principinius dalykus, tiesiog, kad, nu, kad va čia būtų, aš ir savo tai kalbu, aš savo veidrodį pasižiūriu ir žiūriu, savo Evgenijau, atsipeikik, netikėk iliuziją, tu 20 metų, 30 metų, 16 metų darau verslą, pas mes sakai, tu nėra 5 milijonų, neguli, nu, niekada neturi gulėti, bet iš esmės, nu, negali gulėti 5 milijonai, vis tiek turi būti viskas investuota, bet principinis dalykas. Kaip gali pasiteisinti, aš Lietuvos rinkoje, va, tai jeigu, koks skirtumas, faktas, kad yra žmonių, pas kurios yra, aš pažįstu, daug žmonių, pas kurios yra, aišku, nesaskaituoju, bet yra turto daug daugiau, 10-20 kartų daugiau, nu, nuo tų 5 milijonų, nuo manęs dar daugiau, jo. Bet principinis dalykas toksai, kad, nu, jeigu mes 20 metų nesugebėjom daryti verslo, tai kodėl mes manome, kad mes galim padaryti čia sėkmės tas, žinot? Laimės paukštį, kazino. Tai kazino reikia nuėti, raudoną, jodą, pastatėjai, nu, panašu. Pranat, aš niekada nieko neatkalbinėjau, niekada nieko neskatinu. Niekada. Bet aš noriu, kad pamatytumėt visą vaizdą. Tam aš vedu tą laidą, kad pamatyti visą vaizdą
Ir kad jūs sakytumėt, eisiu į visus dabar Lietuvoje bent jau vykstančius, visus mokamus, nemokamus seminarus, paskaitas, informaciją apie kriptovaliutas iš realių žmonių, kurie tai daro. Realių, nu kurie, realūs. Realūs žmonės. Eisiu, o, sakysiu, tau pavyks. Sakysiu, iš kur žinai, jeigu tu nesustosi, mokinsis, to pavyks. Nes mūsų dažniausiai nepavyksta, kada mes sustojam, nu, neinam iki galo, sakykime. Todėl toks labai, labai subtilus dalykas. Vėlgi toksai, nu, kiekvienas žmogus yra kitoks. Aš, jeigu darau, tai aš noriu maksimaliai. Tai yra man tokie dalykai, aš žiūriu į perspektyvą 10 metų. Aš turiu planų tikslų. Ir aš nežiūriu šiaip su pasidaryti na, antrą atlyginimą, kaip aš tokias frazės girdžiu, arba ten pasivės pajamas. Nu, tiesiog tai yra, kodėl ne, aš yra žmonių, kurie tai pasidarė ir jie patenkinti, jiem užtenka. Namas, hobis, ten krenta 10 tūkstančių, pavyzdžiui, mėnesį ir jis sako, nu tai čia yra svajonių gyvenimas, tai yra tai, kas man reikia ir aš tik tai to noriu, pavyzdžiui, ne, o nu, man gana, negana. Ir aš dėl to kalbu kitokio kontekstu, ne, kitokio kaptimė. Todėl reikia irgi žiūrėti, kas va čia, nes pirmiausia laimė, po to instrumentai, ne, po to jau visas kita. Mesgi sakom, tai bus pinigų, būsiu laimingas, nebūsi, nes tu ne to nori. Todėl va čia pirmiausia. Ir aš sakau, jeigu aš eičiu kriptovaliutos rinką, jo, jeigu aš ten užsiimsiu, aš noriu va čia, čia man, čia aš noriu dėl asmenybės. Man įdomu, ką reiškia valdyti milijardą, ką reiškia turėti 100 milijonų, ot man čia sielai. Nes pinigų jūs nepravalgysit, jeigu jūs nesit uždarę savo poreikius, savę, nu, turi tris mašinas, ten namus, kelionės, nu, galit leisti savo viską. Nu, tiesiog, nu, o ką daro? Nu, ką? Ką kalinius padavino žmonai per kalėdas? Nu, ką, telefoną turėt naują? Nu, vat viską leidot, kas toliau? Vat kas toliau? Ir supranat, kad ten jau paskui tu negali 5 telefonų turėti ar 16 kailinių, nėra prasmės. Ir galvasi, kad mes blokuojame tą, o man vat įdomu, kas ten yra. Man teko dirbti, vadovauti dideliom kompanijom, jo, kurios nu, tikrai apyvarto didžiulės ir 10 milijonų ir taip toliau. Aš žinau, kas yra tai srautai, žinau, kas yra nuliukai. Bet pačiam nuo iki, kaip aš padariau su mokymu va, to centrų savo, kaip aš nuo 14 metų, iki va, 18, tai bus 4 metai, sukūrėjau tą sistemą, kurie generuoja jūs, kurie generuoja klientus, kurie yra bazė, kiek aš padariau, kiek aš rašiau, tai yra, nu, va, tai yra rodiklis, kiek galima padaryti per 4 metus. Tiesiog tai yra nu, nerealus tempas, taip tarau, ypač, kad nu, tada dar kaip pradėjo, nu iš tikrųjų dabar tai yra, ką dar gali Facebookas, ką gali Google'as, dabar ką daro YouTube'as, tai yra kosmosas. Aš dabar aš tą rezultatą padaryčiau per metus. Man reikėjo 4, dabar aš tą per metus padaryčiau. O dabar tą patį, ten 20 tūkstančių jūsų, ten visi tie visi prenumeratoriai, visi telefonai jūsų, visa tai per metus padaryčiau. 100%. Supranat? Bus gera kokybė. Virginijau, parašyk komentaruose, kad nepergyventų, bus gera kokybė įkeltą YouTube'ą. Draugai, prenumeruokite visi mano YouTube'ą ir uždėkite skambutį. Ten yra kur prenumeruoti. Virginijau, įdėk jiem tiesiog ne į video, o į mano kanalą nuorodą, kaip svečias, kad ateitų. Ir ten yra prenumeruoti. Tai pirmiausia, paspauskite prenumeruoti ir po to paspauskite varpelis toksai. Op. Skambutis pasakiau, varpelis toks. Ir paspauskite, dar jūs pirmi pamatysite mano video. Nu, vieni pirmųjų. Draugai, padarykite dabar visi tai ir bus ir man smagu, nes aš stengiuosi naudoti naudingą informaciją, realią informaciją, ne tokią. Ne vien pasidalinti tiesiog nu, kažkokią istoriją. Todėl grįžtam. Man tuos pačius klausimus uždavinė. Pasakyk man 5 punktus, kodėl tu manai tau pavyks. Nu. Pasakyk man 5 punktus priežastis, kodėl tu negali to daryti. Nu, aš beje radau, kodėl negaliu, bet neradau 5, kodėl galiu. Nes aš neturėjau, aš nemoku, aš nežinau. Jo, nors strategiją aš nupasakau jam, aš galvoju, kas kitas su lėktuvu, susidėliau strategiją, sakau, aš nieko nežinau, kiek aš žinau iš formacijos, sakau, aš va taip daryčiau, sakau, aš taip darau. Strategija vos neteisinga. Nes aš suprantu visumą, kaip vyksta. Aš žinau, kas vyksta geopolitikoje, žinau, kas vyksta tarp šalių, aš žinau, kur eina, kodėl ta Amerika tai daro, kodėl išleidžia futuresus, kodėl jinai tai perka, kas bus su bitkoinu, kodėl taip daro. Ką sukūrė, nu taip toliau, kiek va tų dalykų tokių vidumį, kur žino žmonės ir jie nesidalina. Nu, aš nežinau, kur nesidalina. Gal nori ramiai gyventi realiai, ką realiai. Tokie vat, todėl paspauskite tą varpelį. Virginijau, tu kažkaip irgi man nieko, ar aš nematau, ar čia kaip. Palaukit, aš pats įdėsiu. Sorry. O kas YouTube'ą žiūri dabar, čia jūs kreipiuosi YouTube'e, tai paspauskite varpelį prenumeruoti ir yra varpelis ir jūs gausite pirmį.
gausite pirmie, aš to įdėsiu pats nuorodą, nes nežinau, ar čia mane nemato, ar aš įstringu, ar aš čia pats su savimi išnieku. Tikiuosi ne, bet mano komentarų jūsų, matau 135 prisijungusius, bet taigi, to aš jums įdėsiu nuorodą. Taip, ok. Vat, įdėsiu nuorodą, paspauskite prenumeruoti ir paspauskite varpelį. YouTube irgi, Virginijų, įdėk irgi papačiu, gerai, nu, dėl viso pykto, nes atrodo YouTube esi, bet žinot. Taigi, sviestas festotas kartais būna arba nebūna. Todėl, nereikia bijoti tokių visokių dalykų ir aš suprantu, kaip sunku priimti dabar. Tai kaip aš pasakysiu tėvam grįžęs, kad aš dabar čia akcijom prekiauju? Tai ką čia dabar darai? Tu susiras normalų darbą. Nu, kosmosas, ne, kaip būna. Arba dar kas nors žmonai grįžęs. Tai kaip dabar investuoju? Kur? A tai kas tai yra, sakys? Nu, čia tokia kriptovaliuta, jos kaip ir ne. A tai kur papiriukai, kažkur, čia sąsk, nieko nėra. Nu, čia mistika. Ir va čia irgi šitas dalykas labai svarbus suvokimui. Suprantat, kad jūs galite to atsikelti ir nieko nėra. Tiesiog nėra. Nu, nėra. Tai yra, ką jūs darysite, jeigu nėra? Todėl va čia patarimus gerus duoda, kad neinvestuok visų pinigų, čia super. Aš nežinau, kas tai duoda, bet iš esmės reikia duoti tokius patarimus, kad neinvestuok visko. Ai, girdėjau YouTube, aš girdėjau kažkur. Jo, kad tu investuok tik tai dalį savo laisvų pinigų. Jeigu turi mašiną, neparduok ją ir investuok tikėdamasi, kad va toj dvigubai išauks, tada nusipirks atgal savo mašiną. Ja? Arba pasimkam procentų. Tiesiog, nes tu negalėsi patempti, nes vyruoja. Tu investuoji, jis krenta. Tu žinai, kad jis gali augti, bet tu net laikai ir ką daryti. Ir vat mano draugas tai 50 tūkstančių prarado, ne? Jis investavo į vieną, gerai, kad jis nesupranta lietuviškai, tai galiu apkalbėti. Tai jis investavo į kažką, tai, tai nežinau, į ką. Nu, žinot, kadangi jis man gerai pasakė, papasakos, jums į pabaigą tą istoriją, kaip daroma. Gerai, aišku, jis tai gali sau leisti, jis išprotėjęs, nors jis turi šeimą, vaikas pas jį, viskas, ok, gerai. Jis toks paprastas žmogus, jam daug nereikia, jo? Daug nereikia. Ir jo, čia mane klausiu, kokią sumą įeiti. Aš manau, kad 100 tūkstančių reikia įdinėti. Tada tu jausi ir vertinsi tą sumą. Kai tu įdinėsiosi 10, nu, uždirbsi 20% į mėnesį ir ką tai 2 tūkstančiai. I kur jos dėti kažkaip taip. Bet čia vėl, jūs turit, aš save matuoju. Jūs turit matuoti save. Tiesiog aš manau, kad taip. Tukis 5 milijonus investuoti, nu, žiūrėt, man aš dar nedaugo tokio lygio. Nedaugo. Kad vat taip, nes tai yra daug, daug, labai daug, bet 102, 500 iki milijono tu gali tai padaryti, skirsit, apsisaugoti ir tu būsi vis tiek pliusė, kaip aš sakau, ne? Taigi, papasakosiu jums realias istorijas, nu ir daug, bet žinot, nu, vat, mano artimas žmogus ir jis sako, aš padariau tokį vat, dalyką klaidą, tokia, nu kaip klaidą, aš paėmė 500 tūkstančių ir investavau į kažkokią tai valiutą, kurią, nu, tikėjau, kad tai nauks. Ir aš padariau tą standartinę klaidą, kurie daug žmonių, kurie žiūri trumpalaikiškai, ne ilgalaikį perspektyvą. Aš sakau, nu, aš džiugiuosi, kad man kainavo tik 50. Ir jis investavo ir jinai pradėjo kristi. Granda, 45 tūkstančiai, nu čia pinigais negalim irgi matotis, irgi tą išmoko. Sako, aš nežiūriu, man pinigų nėra. Sako, aš žiūriu, bitkoinai kiek kaino, kaip ką, man nėra pinigų, aš nežiūriu, kiek tai yra. Pasigal dabar kokią investuotą, gal 300, kažkas tokio. Papasakos irgi istoriją, kaip jis padarė 300. Iš kiek ir kaip. Mums bus įdomu, bet čia tokia blogaja motivacija. Žinot, blogoja. Ir man tai pasiseks. Patikėkite, aš tą žmogų pažįstu, jis crazy, jis išprotėjęs. Pas jį protas taip greit masto. Nu, tiesiog kosmosas. Jis tiek matęs, jis dirbo su multimilionieriais. Jisai pas Tony Robinsą tą Fidžį skrido ten už 50 ar 100 tūkstančių žmoną. Pratai, tai yra žmogus gyvenantis tokiam. Ir jisai gali viską prarasti. Jis, pavyzdžiui, gali, atidavė partneriam visus verslus. Sako, aš nenoriu visi. Tai jūs darykite. Nu, o tokie crazy, kur nepatikėti negali, bet aš kaip pasiūrėjau asmeniškai, mes irgi su juo dirbom. Aš mokėdavau jo komandai pinigus ir buvo tik, kad dirbo, sako, aš nenoriu dirbti, sako, man nusibodo. Nemokėk šį kartą. 5 tūkstančiai. Ne, dėl to, kad jis milijonierius, dėl to, kad va, toks požiūris moka paleisti, moka atiduoti, moka prarasti. Visą koncepciją nepasakosiu, nesakau, labai pavojingai man sakyti, nes jūs pagalvosite, kad tai gali pavykti. Ne faktas. Ir todėl yra blogai, čia reikia, nežinau, bendruomenė, reikia kurti kažkaip, kur, bet čia labai mes skyrėmės pagal savo asmenybės mastą, pagal socialinį lyginę, pagal norų, tikslų, vizijų,
Niekas iš jūsų nesisakys, sakykime, 100 milijonų. Bet realiai, jeigu pradėt tikrinti jūs, jūs norit 500, tai yra lubos ir jūs net įsivaizduojat, ką daryti. Tiesiog jūs jaučiat virš tos. Bet tų lubų jūs jaučiat stresą. Tiesiog kiekvieną dieną jūs jaučiat stresą didžiulį. Prant, nu, ten yra tokie jo, komforto zonos rodikliai. Taigi, jis tos 50 tūkstančių investavo į valiutą kažkokią, aš neprisimenu. Gal Litecoiną ar kažkurią. Ir jis pradėjo krizis 40, 35, 30. Jis sako, ką daryti, nežinau, tai jis gal nukris iki nulio, viskas. Jisgi nepirko ją nuo pradžios, ne, pirko kažkur. Suprantu. Ir sako, ką daryti, aš paėmė, išėmiau ir įdėjau kažkokią tai kylančią valiutą vėl. Ta pradėjo vėl krizis, sako, ir nulis. Viskas, 50 tūkstančių nėra. Modestai, žinau, kad stringa nieko nepadarys. Nežinau, kodėl taip yra. Virginijus prašysiu rytoj, ar šiandien atėti, tarant su kompiuterį, ar kažką padaryti. Man iš tikrųjų tą reikia padaryti. Taigi, ar nusipirkite gal. Taigi, suprantate, koks dalykas įdomus? Jis sako, aš supratau. Aš supratau, kad, sako, kažkokia strategija ne ta. Aš pradėjau tada mokintis labai stipriai, susipažinau su visokiais, pradėjau skraidyti Kinijos, ten visur, jau domėtis, kaip ir supratau koncepciją, ko jie siekia, kas jie tokie ir taip toliau. Ir tik kaip aš supratau, kas tai yra, kas už to stovi, kokio tikslų, kaip ką aš pakeičiu strategiją. Ir padariau antrą klaidą. Nu, praktiškai tokia pačia, bet jinai jau kitokia. Sako, aš investavau, įstart kitko man buvo ta žmogus, kuris sakė, kai 1200 buvo bitkoinas, sako, pirk. Aš sakau, tu čia taip kaip kari pakalbėti, sako, tu nekalbėk, sako, pirk. Nu, tiesiog nupirk. Ir, nu, dabar aš kai buvo 16 kartą. Tai va čia buvo balandis, kovas buvo 1200, nu, aš prisimu tą sumą čia, nežinau, reikia pažiūrėti, kada tai buvo. Aišku, tai man, nu, aš žinau, kas tai yra, aš ruošiausi pasiskristi ir taip toliau, bet va toks dalykas, ne? Ir jisai sako, aš investavau, man dabar galvo, kiek jis investavo, man atrodo, kad kažkaip irgi netoli 50 gal. Vat irgi maždaug tų laikų. Ir, sako, aš padariau antrą klaidą. Sako, aš palaukiu, kada daugiau iki 300 tūkstančių ir išėjau. Ir išėjau vasaros vidury. Sako, jeigu aš dabar būčiau išėjęs, aš turėčiau 1,5 milijono. Bet jis metas šneka, jis taip, vat man tai net juokinga, ne toksai dalykas vis tiek, nes tai yra, nu, protas neišneša, tai atrodo iškart, kai pasakai tokios sumas, ne, aš tikiuosi ir pas jūs taip pat. Jo, jeigu jūs prisipažįstat savo, ką jūs jaučiat, kosmosas, tokie pinigai, tai ką, ne už ką, čia kiti žmonės sunkiai dirba, ne, tai drakonai šnybžia. Ar tai lengvas darbas? Nu, pabandykit padirbti. Suprantat, todėl tokios istorijos, jos, aš nežinau, mane, pavyzdžiui, iš tikrųjų iš dalies jos gazdina, nes iš tikrųjų labai viskas akivaizdžiai ir taip, sakykime, jeigu taip viskas lengva, tai kodėl visi to nedaro, ne? Reiškas yra vis tik tai tas sunkumas. A sunkumas būtent ta psichologija, tas psichotipas, tas būtent ta tavo būsina emocinė, kaip tu gali šlaukti. Tugi negali žinoti. Gerai, jeigu tu ten turi 1000 investavai, tu gali palaukti, nukris, nenukris. Nu, jeigu nukris, paimsiu ten 200 likusius, išauks, paimsiu 3. Bet jeigu tai yra ta suma, kuri tau yra daug. Ta suma, už kurią tu gali nupirkti tėvam namą, savo namą, atsidėti dar ten pensiją 100 tūkstančių, suprantat? Tai yra visiškai kitokie. Suprantat? Suprantat toks dalykas? Ir vat šitas yra, ašgi, ką aš darau? Aš, nu, kažkas pagalvos, aš išdidus ir čia pas mane didelis ego, aš manau tikrai ego man didelis. Aš tą ir noriu palikti palikimą Lietuvai. Tai, ką aš mokinu. Tai iš mokyklos kursas. Sutvarkyti savo psichologinę būseną, bet tuo, nu, niekur tu nenueisi. Tai nereiškia, kad jūs jie ten paklausiu taip, a, nu, gerai, aš viską supratau. Ne, bet ten yra ten įdėta visa tai, kas padėjo man. Kas padėjo man šipsotis kiekvieną dieną. Niekada neliūdėti. Nedepresuoti daugiau niekada. Nematau priežasties dėl ko, nors tikrai aš jausdavau labai daugybę emocijų, atspalvių ir ko tik nori. Kaip ir visi, nu, normalų žmonės, nenormalus. Taip pat tas pats versas ABC, tai nereiškia, kad jūs ten išgirsite taip, kaip man daryti kavinę, ne, pačius esminius principus. Aš nežinau, kiek aš toliau eisiu į tai, į tos mokymus, kiek toliau aš kažką kursiu, darysiu, aš nežinau. Aš pabandysiu pajusti, kada gana, kada užtenka ir nes viskasgi jūsų pačių rankose. Nėra rakto, nėra auksinio raktelio, nėra paslapties jokios. Aš irgi labai ilgai senu, labai ilgai ieškojau tas paslapties, kurgi ta laimė, kurgi tas misija mano, kurgi mano tas tikslas,
kurgi mano ta geroji karma ir taip toliau. Aš ieškojau vis jos, galvoju, va dabar, va kažkur. Ir kaip ir dauguma iš jūsų irgi taip pat žiūri, pasamoningai norėdami gauti tą atsakymą, bet trumpą. Ne procesinė tvarka, ką daryti, ne algoritmus kažkokius, ko reikės išmokti, ne įgūdžius, kurios reikia lavinti, ne problemos, kurios trukdo jums kažką pasiekti. Nu, nesinori to klausyti, girdėti, nu kam, aš pats nemėgstu mokintis to, ko nemėgstu. Aš pats irgi toks pat. Bet kažką aš mėgstu mokintis, galiu daryti kiekvieną dieną po 10 valandų. Ne, suprantat? Todėl, nežinau. Nemanau, kad gal man einant to keliu, gal po metų kitų, gal būt. Net nesmė, kokie aš pinigų užsidirbsiu, ar aš visi uždirbinėsiu, ar aš eisiu, ar čia investuosiu, aš nežinau. Bet net jeigu imti tokias, aš nežinau, ar daryčiau mokymus. Nebent aš galėčiau garantuoti rezultatą uždarbio. Jeigu man susiformuos tokie algoritmai, jeigu man susiformuos tokios sistemos, kurias garantuos mano mokiniams uždarbį, be abejo, tai testavimas kažkoks, ten investavai 5000, ten po pusmečio turi 10, tarkim, jeigu aš galėsiu to garantuoti, tik tada aš imsiu. Kai aš taip aiškiai suprasiu, kaip aš aiškiai suprantu, kad vienas iš jūsų gali būti totaliai ramybė, totaliai valdyti savo visas emocijas, nereaguoti į dirgiklius. Tai gali, praėjęs iš mokyklos kursą, iš mokyklą, LT, taškas, 3 mėnesį kursas, jis prasideda. Laukit, aš tų kursų, tai pažiūrėsim. Gruodžio 18. 14 kursas jau pas mane. 14, va tokia klasė, 3 mėnesių jau. 14. Čia vien lietuvių kalbos. Ir šią savaitę kaina dar 400 eurų. 399. Kopiruokitės, prašykite Mantas, va, su Mantu susirašykite, ateikit, 5 žmonės gausit papildomą nuolaidą. Super. Ir dar padovanosiu knygą su savo parašu. Toliau, ką aš padariau? Versas ABC, kas tai yra? Principų išmokinti. Tai kad jūs suprastumėt, ką blogai darot, ką gerai, kaip daryti. Tai yra visa sistema. Kas yra tas verslas, iš ko jis susidaro. Jisai visus vienos. Ir aš irgi taip pat suprantu, kad aš iš kiekvieno, bet kokio dalyko galiu sukurti verslą ir jis uždirbs pinigus. Kodėl? Principinis dalykas, bazinis. Taip, gal jis turės lubas, gal jis negalės plėstis, taip, bet iš visko galima, nes tai yra akivaizdu, va tą aš noriu išmokinti. Čia jau, tarkim, nu, čia irgi toks pats verslas, tik tai čia yra tam tikras rytis. Jis nėra visiškai sudėtingas nieko. Tikrai galima per metus du, aš manau, save pažįstu, kaip pažįstu, manau, kad aš galiu išmokti tai daryti, bet be iš mokyklos, be verslo BC, aš nepriimčiau turbūt į mokymus. Kaip aš tikrųjų, aš pirmą pusmetį ar metus nepriminėjau verslo BC, kas nepraėjo iš mokyklos. Po to aš supratau, kad aš negaliu žmonėm uždrausti, nu, kas aš toks, kad aš spręsti, ne? Negaliu, todėl, bet aš visą pasakau, jeigu jūs emociškai stiprus, jūs ryštingi, daug viduje drąsos, jūs sakot, aš nieko nebijau, eikite verslą ABC. Nes ten jūs gausite realius instrumentus, ką daryti, ir jūs sakysite, nu, aš negaliu nedaryti, aš jeigu noriu verslą daryti, arba noriu karjeros, jo, laiptais kilti, tai aš jau galiu, nes aš žinau, aš gaunu čia instrumentus, dėl ko kas vyksta, kokia hierarchija, kas po ko eina, kas kitam laiptukė, ne, kokios problemos, nu, tai va čia toks dalykas. Bet jeigu nedrįstat, bijot, jums reikia tada iš mokyklos kursą. Ta emocinis intelektas, jį, nu, taip vadina jo visi, nors ten daug visko, ten yra santykiai, fiziologija, biologija, iš ko žmogus susidaro, dvasingumas, ezoterika, vidinės intuicijos aktyvizavimas, kosmosas. Kol kas tai turbūt galingiausia, ką aš sukūrės. Turbūt galingiausia. Nemanau, kad ne per gyvenimą, bet todėl viskas jūsų rankose. Pamatysit video geros kokybės. Nu, gaila, kas stringa. Nežinau, žinokit, kas tai yra. Nu, gal nežinau, gal Virginijų pakviesiu. Šeina gal kažkaip perinstalėti, arba reikia kompų naužėti, nusipirkite, nežinau. Spręsiu. Nežinau, kodėl. Tai vat. Draugai, viskas. Šiandien taip, sorry, kad padrikai. Informacija tokia, dar man nesusidėliojus, aš tik vakar praskridau. Dar man taip pilnai nesusidėliojus ir aš sakau, aš taip laikau savo, aš neturiu teisės mokinti tuo, aš galbūt ten kokiam draugui ar tai man galiu pasakyti, arba pats galiu rizikuoti, bet aš manau, kad, nu, nematau aš viską pinigais, bet čia vis tik tai kriptovaliuta, čia kažkokia tokia vertė tu žmonėm nedodė, tai čia iš tikrųjų lavini savo sielą, vat kaip aš galiu atlaikyti tos rautus, kaip aš galiu save valdyti, kaip aš galiu numatyti, prognozuoti ekonominius, ekologinius dėsnius, jo, ta visa civilizacija, kaip jinai eina, kur eina, ko žmonės nori, tai reikia labai daug domėtis, daug plačiau tai yra negu paėmės rytis ir domėsi, kuri geriausia produktą, teiki geriausia paslaugą, čia yra būtent, ir man tas labai veža.
suprasti ir man labai patinka tą prognozę daryti, aš nebijau daryti, kad pamatuoti savo, nu, sakykime, tokį, nežinau, asmenybės mastą. Man patinka ta Warreno Buffetto frazės, kad, sako, man nedomina trumpalaikės investicijos, man domina investicijos 5, 10, 20 metų. Ir jisai taip žiūri, todėl jis pasimiliardai, nes jis Coca-Cola investavo ten 40 metų atgal ir niekada nebuvo pardavęs akcijų. Vat todėl, nes jis suprato, kas yra Coca-Cola, kas tai yra korporacija, ką jis siekia, ką už jas stovi. Ir todėl galit būti laimėtojais visada. Ir aš labai mėgstu, kai vyras dominuoti laimėti. Aš mėgstu. Aš tiesiog, ne tik, kad nekenčiu. Aš nežinau, kas tai yra pralošti. Tai nereiškia, kad pas tave nepavyksta, tai nereiškia, kad tu neprarandi pinigų, bet visą laiką tu esi viršui. Viskas vyksta, kaip tu nori. Tai visą laiką tu pradimu, bet tu jau žinai, kad va čia gali jau nesigauti. Ir, nu, nesigavo. Nu, gerai. Problema yra, kada aš nenumatau to, ar tai atsitinka. Va šitas mane erzina. Kad aš nesugebėjau pamatyti ir prognozuoti tą galimybę. Aš gėjau į kriptovaliutą, tai aš suprantu, kad tai gali būti visko netekti. Tai reiškia, tu ir darai tai, ką prognozuoji. Pasisekė, nu, okei, važiuojam toliau. Nu, ir va čia toliau tavo teisingi žingsniai. Todėl nežinau, ar aš to kažkas kažkur, bet... Nu ir manau, kad jeigu pradėčiau vesti mokymus, tai turbūt reikėtų bent jau pusę milijonų iš kriptovaliutos uždirbti, bent jau metus kokius tai daryti. Tada galbūt susidėliotų, bet galbūt neįmanomas, nes ne visko galima išmokinti, draugai, žinokite. Pavyzdžiui, būtų patirties mokykla, neįmanoma. Nu, yra tokių dalykų, kur tu negali nieko padaryti. Pranat, negali, nes vis tiek vyksta, kai vyksta. Todėl viskas jūsų rankose, dar kartą, sorry, kas stringa, turiu baigti ir pažiūrėkite YouTube, bus geros kokybės, aš kelsiu iš kokių 3 valandų, nu, galbūt iš 3-4, kol darb dirbs, sujungsiu kliosnės ir vidalės. Padrikai, nes labai daug pamąstymo man. Nu, aš visada nuo širdus sakau, kaip viskas vyksta, nesidedu turbūt nei protingų, nei durnų, nežinau. Bet iš tikrųjų, aš žinot, net parašiau savo draugui, sakau, po to, kaip aš ten buvau ir ką sužinojau, sakau, kad mano gyvenimas nebus, kada toks pat, koks buvo. Jis nebus niekada, nes tai yra iš vis išprotėjimas. Tai yra išprotėjimas. Kad taip gali būti, kad tai yra sukurta ir kad tai ateitys. Todėl, draugai, išprotėkite dažniau. Tai nešam naudos. Ačiū visiems ir gerą vakarą. Iki.